ради фотографии. Sveiki, kągi, atsiprašau, kad jums nutraukiau video, taigi čia mano antroji dalis. Kągi, jau esame draftų lentelėje, įdomu kokią komandą išrinks, atsiprašau, jeigu jūs negirti šito leidimo garsų į komentarių, nes visada garsas būna labai prastas ir man reikėjo jį patvarkyti, bet kągi, kaip visi žinom, ką jis čia daro, yra, kad šiemet 2013 metų draftas prasideda irgi pradėkim išrinkti geriausius pasaulio žaidėjus. Vienu žodžiu, mane apklausinėjo Oklahoma Panteriai, Detroit Pistons ir Minnesota Timberwolves komandos, nuo kurių priklausys į kokią aš patekau. Detroit Pistonai mane patiko ir iš karto aš jums sakiau, kad ne, nes nenori, kad mane išpistom kas nors ir taip toliau, ir jie manęs nepriėmė. Tada beliko man Oklahoma Panteriai, kurie yra 29 ir man atrodo 12. Jo, 12, kaip matote lentelėje, 12-29. Paskui eina 8 Detroit Pistonas ir eina 9 Minnesota Timberwolves. Tarp jų Minnesota mane klausė, ar patinka šalti kraštai, ar jūs galėsit, žinai, sakiau, man nešalą ir niekas nešals. Nu, vienu žodžiu. Durnų klausimų uždavinėjau, net pradžioj taip nebuvo. Nu kągi, jau išrinko Zilelį, Poterį, Wizardai, Oladipo Magicai, Clevelandas Bernatą išrinko, Alex Allen išrinko Phoenixai. Dabar ką čia rinks sekantį žaidėją, kas bus, man atrodo, Pelikanai turėtų būti sekantis. Nežinau, vienu žodžiu, uždavinėjo daug klausimų ir taip toliau, ir nežinau. Va, jau išrinko Pelikanus, Nerland Noelį. Tai jau aš turėčiau greitai būti, nes jau 6 ir 7 būti, nu žiūrėsim, ar mane išrinks. Kągi. Ai, 7 išeina Ben McLemore'as. Kas man patiko iš tų trijų komandų, kad geriausiai tik tom komandą man Oklahoma Panteriai. Ai, matote, Gladwell Poppy išrinko Pistonai. Nu, žiūrim, kas būtum Timberwolves arba Oklahoma Panteriai. Bet aš daugiau norėčiau Oklahoma Panteriai, nes jų yra daug atleiktiškesnė komanda, tinkama žodžiu. Bet išrinko mane Timberwolves su 9 numeriu 1 raundo, nu kaip 9 rinkimu, iš Lietuvos, 21 metų ir taip toliau. Dabar mes turim susirašyti kontraktą, nors aš kontraktą nedarysiu, bet kas yra 500 tūkstančių turbūčiai ir 2 metams, komandinis kontraktas ir negalima nustatinėti kontraktą, tik tai galėsiu po 2 metų. Nu ką, čia mane jie priėmė, taip toliau, čia laiškiukas, excited, ir ant lentelės aš su savo 11 numeriu. Maikė labai gerai man pritinka, sakyčiau, nežinau kaip jums atrodo, man tai patiko Maikė, bet labiau aš norėjau prieš eiti į tą Oklahoma Panthers, nes ten yra atletiškesni žaidėjai, turbūt geresnis yra žaidimas, nes Timberwolves bus daugiau žaidėjai tolimų metimų, kaip Ken Martinas, Kevin Lovas, Budingeris, Ricky Rubio, kaip žinote, ispanų tą, bet jis irgi mėtų iš toli, Barėja, kuris vieninteliai žaidėjai gal daugiau yra pokašėjantis, tai yra Brewery, bet kuris irgi gali iš trijų mėtyti, ir Pekovičius, bet tas būna pokašių visados. Nežinau, kaip aš pritiksiu prie jų, nes aš esu paėmų kamulį, bėgu į kašį įvaraus, yra laisvas metimas metu, jeigu yra kitas laisvas žaidėjas ir pasuojas, bet nemanau, kad labai gerai čia bus man tai komandai, bet pažiūrėsim. Taip, reikia atributų susirinkti, arba animaciją. Nu, animaciją, kaip aš žinau, reikėtų man pasiimti. Laisviems metimams, man atrodo, Ray Allen arba Chris Biblas, kaip jis ten besitarė, bet
tas memorijas irgi turėtų būti geras, bet... Nu, nežinau, man atrodo, čia daug kas yra, bet man atrodo, kad geriausias turėtų būti Ray Allenas. Mano atžvilgiu, jeigu ne, galėsiu kitą nusipirkti pigesnį, kuris man labiau pritiks. Bet Ray Allenas turėtų būti geriausias. Dar reikia... Intro nereikia, tanko nereikia, paprastus metimus reikia įsirinkti. Man atrodo, kad Ray Alleną turiu, bet neturiu tik pinigų. Man atrodo, kad reikės gal kokį Chris Biblusą įsirinkti, būtų labai geras politikas. O šitas, žiūrėkit kaip gerai jis metas. Daug esu su juo žaidis, tai labai esu pripratęs, tai tikslas labai man. Nes metimai yra labai silpni, esu tik atletiškas, galiu daug blokų pridaryti mažiems žaidėjams, tai labai labai. Dabar reikia užsidėti. Užsidėti visus jums reikia eiti į signatūrą ir tą, ką nusipirkote, žinoti, kokį jūs įsirinkot tą animaciją ir užsidėti. Taigi, kaip matote, čia jau yra ta huja. Biblusą formą įsirinkom, dabar reikia eiti į visus metimus, čia džempai. Reikia eiti man į Ray Alleną. Na ir viskas, turbūt jau reikės pradėti eiti. Oi, plauk, ne tą pozą. Reikės išsirinkti man... Evo, čia. Taip. Na ir ką, pradėkime savo rungtynes. Ką, šitas šitris rungtynes pralaimėjau. Prieš Washington Wizards, Los Angeles Clippers ir Brooklyn Nets. Man atrodo, prieš Washington Wizards galėjom laimėti, bet nepavyko. Kaip matote, pasaulyje įsivarėjo man, aš mėginu apsivaryti, tai man pavyksta prieš Vovą. Ir metu du taškus, kurie išlygino rezultatą, bet paskutinėme kelyje, kaip mane iškviečia vieną, turiu problemų, nes komanda atsilieka 20 taškų, neįmanoma pasivyti, nes mes tik tai 2 minutės, aš vėl vaidinu, nes nėra ką veikti. Ir prametu, bet gaunu baudą, piešininką gaunu baudą, aš metu du baudos metimus pataikau ir baigėsi tai mano rungtynės, kad tik mano 5 taškus, 2 asistus ir gerų procentų metimų. Šitose rungtynėse aš biškai daugiau pelniau taškų, tai buvo man atrodo, kad 8 su vienu ar kitu asistu. Kaip matote, apsivarinėjau Chris Paulą, man nėra problemų apsivarinėjai žaidėjus. Bet šitame metime neįmetu. Ir čia ne pati blogiausia vieta ir mane kas pastulbino, kad gerai gynyba Martino duoda šansą nedaryti gerą kontrataką, kurie duotų mums gerą pranašumą taškų. Vienu tašku daugiau įsekančio atako kitaip, bet ką padariusia ir išeina už ribų, iki Martinas Kevin Lovas man neduoda, bet Martinas išeina už ribų ir prarandam taškus. Vienu žodžiu. Stulbinantį jų sprendimas. Šitame metime jis jau duoda kamuolį, pasimokino turbūt iš savo problemus. Aš kai matau, kad neišėjęs nieko, duodu Martinui, Martinas Lovui, Lovas čia kažką driblina, duoda Pekovičiui, baigėsi laikas. Jis kažką nori padaryti, bet neišėjęs duoda man, galvodamas, kad aš susišiksiu, bet taip nėra. Įmetu paskutinį sekundės metimą. Jau turiu 6 taškus. Ir turbūt šitie yra paskutiniai, taip, šitie yra paskutiniai mano metimas, nes mane vėl kaip visados pasodino, nežinau kodėl. Bet ką jie nežino, kad čia su rungtynėse aš parodžiau, kad aš galiu mesti taškus ir nėra sunkumų man, kaip ir pasuotis. Šitas buvo mano pačius geriausias rungtynės, nes surinkau labai daug taškų. Ir žaidimas buvo stulbinantis. Matau šansą man mesti taškus, aš įmetu ir iki Rubio, kaip ir Jonesas. Yra geras komandų žaidėjai, su kuriais susižaidžiu, su kitais neįmanoma, nes kai man reikia aukšto ūgio pokašiu, kad man duotam kelią, jų nėra tik vienas, o jų gynyba labai greitai, bet kuris susigina, nes mažai yra lygoje, kurie mėtų dičkai tritaškius. Ir Kevin Lovas kaip visados už liniją stovi. Šitoje susivarau, gauna baudą Jason Terris ir nieko. Metimai yra lengvi, pataikau būdus, nieko tokio. Šitą dar laimėjome 5 taškais, aš mėginu sinikį padaryti, bet nepavyksta, bet esu laisvas. Neduodu Rubiui kamuolį, bet duodu man
kuriuos aš, pavyzdžiui, kažkokiais stulbinančiais dviejais taškais be baudos, nežinau, kad ten nebuvo bauda užskaityti. Čia, čia, kaip matote, duodu Džonsui įkalti, čia geriausias mano pasas buvo iki šiol. Kiti būdavo tritaškių metimai laisviem žaidėjams, bet nieko gero nebuvo. Įspūdingų kontratakų nėra šitoje komandoje. Nu ką, prikirūvėjo. Vairusi, duodė man kamulį, aš jau Džonsą apsivarau, nežinau kaip prarandu kamulį, bet jis jau atsirando prie batų snukio, įsiprašau baudą, čia prametu vieną baudą pirmąją, metu, atrodo, kad ir turi kristi, bet atsimušai į kairį pusį lanko ir prametu, bet antroji įkrenta, jau viršiau 20 taškų persvarą ir buvo vienas geriausių rezultatų, bet čia nebuvo pabaiga, nes dar įmečiau aš 6 taškus. Bet pradžia, pabaiga buvo labai skaudi negu pradžia, kaip laimėjome žaidimą. Laiminėjome žaidimą. Šį čia apsivarau, mėginu iš paskutinių jėgų išleisti komandą įsiveržti, bet nepavyksta. Meta Darren Williamsas, bet prameta, bet John Jonesas ištaiso jo klaidą. Ir mėginu išlyginti rezultatą, neduodu kamulį, nes matau, kad bus šūdas. Varausiu paskutiniųjų, Darren Williamsas nesugeba šitose rungtynėse mane apdengti. Lopesas meta dvi baudas, kurias padarė Pekovičius baudą. Ir matau, Kevin Laus yra laisvas, bet jis nemeta ir man atgalius duodu kamulį. Duodu Martinui Kevin, bet nieko. Metu ir pataikau, bet čia paskutinis jėgas, kurias aš iš jėgų paskutinių įmetu 31 taškus, 4 asistus, du atkovoti kamuoliai po kaščiu ir man atrodo dar vienas ar du blokai. Pasuoju Kevin Lovus apgaunai Garnetą, bet Garnetas vis tiek jį paliečia ir jis nepataiko. Iš šitas buvo pačios man skaudžiausios rungtynės, nes pralaimėjom 2 taškais, nors aš įmečiu daug ir tempiau komandą į priekį. Nu kągi, nežinau ką daryti, man atrodo, kad reikia keisti komandą, jeigu norite, kad pakeisčiau komandą, parašykite kokią ir kodėl, nes aš esu atletiškas žaidėjas. Taip pat laukiu komentarų įdomių, ar jums patiko šitas video, ir kągi, čia su jumis buvo Rokas ir iki sekančio video. Čiau!